Labas vakaras, naujasis BetSafe Lietuvos krepšinio lygos sezonas įsibėgėja, tęsiasi tiesioginių transliacijų maratonas. Kevičius. Kalidzakis. Iš toli ryštasi atakuoti graikas, trys taškai. Perima kamuolį. Nevėžis opti, bet Kalidzakis deimą neišvydo, ne. Tačiau du taškai. Kariniauskas. Ir vėl pataiko Vaidas. Neįtikėtina. Maldūnas. Aplinksa. O čia iš Normanto perimamas kamuolys. Ir du taškai. Ne kas kitas, o Kariniauskas. Ernisas. Iki galo prieš Čepukaitį. Drąsiai sužaidžia trojus. Kazakauskas. Nežino, kokiu būdu sugebėjo išmesti ką. Kokiu greičiu surengė ataką Nevėžis. Tiesiog skelbs BetSafe LKL oficialus tinklalapis. Jei žaidžiami NKL arenose. Lukošius iš viršaus. Kol kas tai yra gražiausias. Perima kamuolį Kalidzakis. Ir čia dėjimas iš viršaus. Masiulis visiškai laisvas. Būtų nuodėmė nepataikyti. Tad šiandien aš... Kazakauskas. Tamulis, trys taškai, labai sudėtingas metimas. Kelesas iš po krepšio, du taškai, pasižymi Bernisas. Čia pat ir kitoje pusėje perimtos kamuolys ir koks dėjimas. Gabrielius Maus. Iki galo Kariniauskas, du taškai ir pražanga. Bandyti gintis, tas pats Gintvainis. Vos pagavęs kamuolį, Tamulis meta iš toli ir čia trys taškai. Vainis, Valinskas. Dar kartą meta iš toli ir pataiko Paulius Valinskas. Pasiūliu, prie jo trys varžovai, kamuolys lieka žaidime. Valinskas iš toli, trys taškai. Žaidimas arčiau krepčio, Kazakauskas, du taškai. Ima kamuolį. Ir aidi finalinė sirena. Tai reiškia, kad Kėdainių Nevėžis aptibėt. Sezoną praeina dviejomis pergalėmis iš eilės. Nugalėtas Pasvalys